Sveiki, mėly klausytojai. Atvykote į labai ypatingą vietą. Todėl labai noriu jūsų paprašyti susikaupti. Truputėlį pabūti tyloje. Ir nepamiršti, kad viso koncerto metu jūs galite dalytis tokiomis emocijomis, kokios jums kyla. Norit verkt, verkit. Džiaugtis, džiaugitės, plokit juos vakaras ir sveiki atvykę į 16. Tarptautinę chorų šventę Žiemos šviesa. Turiu tokį gražų tekstą paruošus. Kai dienos trumpėjo, o šaltus vakarus gaubė niūri tamsa, atrodo labiausiai pasaulyje trokštame jaukios židinio liepsnelės ir artimo žmogaus šalia. Kaip ugnis sušildo rankas, taip muzika paliečia mūsų širdis ir sielas. Tai labai visus kviečiu šiandien sušilti. Ir nors už lango žiema, mūsų scenoje šiandien pavasaris. Ir pasitikite. Šiaulių universiteto merginų choras Pavasaris. Merginų choras Pavasaris įkurtas 1959 metais. Yra seniausias Šiaulių universiteto choras. Jame dainuoja įvairių specialybių studentės. Choro sudėtis kasmet keičiasi ir atsinaujina. Jau kelinti metai pavasaryje dainuoja Šiaulių miesto ir regiono mokytojai. Choras yra visų Baltijos šalių studentų dainų švenčių, gaudeamus, respublikinių ir pasaulio lietuvių dainų švenčių, Lietuvos ir tarptautinių konkursų ir festivalių dalyvis ir prizininkas. Pavasaris koncertavo Lenkijoje, Rusijoje, Latvijoje, Estijoje, Baltarusijoje ir Ukrainoje. 2012 metais choras gastroliavo Jungtinėse Amerikos valstijose. Nuo 2011 metų chorui vadovauja docentas Gediminas Ramanauskas. Išgirsite. Giedrius Kuprevičius, Kazio Sajos eilės. Skriski, skriski lietuvėlė. Chorio komponuoja Jūratė Deveikytė. Diriguoja Gediminas Ramanauskas. Please don't stop me.
pušytės, gražiausias sodas. Thank you.
Elžbieta Gžeminska. Chore dainuoja Liublino technikos universiteto ir kitų universitetų studentai, absolventai ir darbuotojai. Kolektyvo repertuarą sudaro sakraliniai ir džiazo kūriniai, įvairių šalių liaudies dainos, stambus kūriniai su orkestru. Choras sėkmingai dalyvauja garsiuose Lenkijos ir Rusijos chorų konkursuose bei festivaliuose, kur dažniausiai laimi aukso medalius. O dirigentė ne kartą yra gavusi geriausio dirigento diplomą. Neseniai choras lankėsi pirmame chorų konkurse Adrijos Perlas Dubrovnike Kroatijoje ir parsivežė du aukso medalius. Kolektyvas koncertavo daugelyje Europos šalių – Slovakijoje, Niderlanduose, Vengrijoje, Ispanijoje, Vokietijoje, Prancūzijoje, Austrijoje, Velse, Kanarų salose ir visur buvo publikos šiltai sutiktas. Nuo savo gyvavimo pradžios choras dalyvauja kultūrinėme universiteto ir miesto gyvenime. Su įvairiais orkestrais atliko stambius Rosinio, Beethoveno, Vivaldžio, Haido, Mozarto ir kitų kūrinius. Liublino technikos universiteto akademinis choras yra įrašęs 4 kompaktinius diskus. Be aukšto meninio lygio didžiausias choro turtas yra ryšys tarp dainininkų, kurie ilgus metus kartu kurdami grožį lieka draugais. Yeah.
Oh.
Hey!
Kukančka, kuka, kukis vandešuka, spožira šebira, minusa zažira. Kuku, kuku, Profesionalus atlikėjai ir apskritai viskas, kas telpa žodyje, puikus, puikus choras su puikia vadove, puikiame universitete, nieko geriau negali būti. Choras Gabija. Vilniaus Gedimino technikos universiteto akademinis choras Gabija, tai kolektyvas draugien subūręs įvairių studijų krypčius ir programų studentus, kuriuos vienyje meilė choriniai muzikai. Gabijos repertuaras pasižymi didelę kūrinių įvairovę, o scenoje choras klausytojus visada pageri atlikimo kokybę, kūrinių įvairovę, nuoširdumų įtaigą ir subtilumų. Praėjusiais mokslo metais Gabija daug koncertavo. Penktame Lietuvos muzikos patriarcho Juozo Naujalio konkurse laimėjo sidabro diplomą ir iškilmingų dviejų dalių koncertų Vaidilos teatre paminėjo savo 55 metų gyvavimo sukaktį. Šis įspūdingas renginys sukvietęs daugybę dalyvių bei svečių paliko neišdildomą įspūdį ir nepakartojamą jausmą. Dainavo ir bendravo visų kartų gabijiečiai, kurie atvyko net iš Izraelio, Velso ir kitur. Ir tai buvo ne pabaiga. Birželio mėnesį choras viešėjo Liubline, kur dainavo Liublino unijos 450 metų minėjimo koncerte ir per muziką susipažino su Liublino technikos universiteto choru. Abu chorai atliko bendrus kūrinius su orkestru, beje vieną iš jų išgirsime ir šiandien. Liepsnuojant Deivės Gabijos dvasiai įkvėpė choristus draugę tobulėti, džiaugtis muziką ir skleisti šilumą bei optimizmą. Choro meno vadovė ir dirigentė Rasa Viskantaitė, chormeisteriai Giedrius Pavilionis, Salomėja Paušelytė Liežutienė, bei Jurgija Kirkarė Operatyvo, Tomas Komisas, Lolita Gamo, su būriu muzika degančių šedžių, kviečia klausytojus pasinerti į malonę muzikos jūrą. Mes Lietuvos vaikai stovėsim vien širdžiai, Oh.
keturias dalis iš kompozitoriaus Gedimino Dapkevičiaus naujo kūrinio Septynios šviesos dainos. Šis kūrinys buvo sukurtas specialiai Lietuvos aukštųjų mokyklų studentų chorų festivalį, kurį šiemet vyko Šiauliuose. Choras atliks šias dalis. Oi sodai sodai, Sita Kalamanasa, Kai ir apie šviesą. Solo Salomėja Bečelytė Jurgutienė, akomponuoja Lolita Lemon.